žinojo, kad bus spektaklis Nenugalėtieji. Žinojo apie ką, skaičiau. Ir aktualu man buvo dėl to, kad aš pati sergu onkologinė liga. Norėjosi bent dalinai pačiupinėti, pajausti, išgirsti, kas dedasi tų žmonių galvoje, kurie kovoja ir kurie gyvena ir mokina dar ir kitus gyventi. Teatras arba tapyba, bendrai menas visas, reiškia, jis turi labai didelį įtaką žmogaus sveikatai, žmogaus nuotaikai, žmogaus apsisprendimam, gal netgi, aš manau, kažką taip padaryti kitaip. Kartais matau, kad net žmogus sergantis, jisai taip neišsigąsta tos lygos, kaip išsigąsta šalia esantys žmonės. Todėl yra labai svarbu, kad jie suprastų, kad nu, tai tikrai ne pasaulio pabaiga. Labai išgyvenau, kadangi ten buvo 5 istorijos, kurios kiekviena kitokia. Bet rezultatas tas, kad viskas kalbam apie tai, kad yra viltis ir kad nenugalimi tie žmonės. Spektaklio metu jausmai buvo labai įvairūs ir labai platus spektras. Nuo visiško kūkčiojimo verkiant ir iki šypsenos galvojant ir įsivaizduojant tas gerąsias emocijas. Emocija, kad mes vis tiek negalim pasiduoti. Ar gali menas gydyti? Aš manau, kad taip. Jeigu žmogus pripažįsta teatrą, jis nueina į spektaklį ir laikia šitą spektaklio, kažkaip tai pasimiršta visos lygos, pasimiršta visi rūpešiai. Pasimiršta visi negalavimai, visos bėdos, jos paskui grįžta, bet turbūt su mažesniu tos skausmų, negu kad buvo. Aš esu tiesiog įstikinusi, kad menas gali gydyti. Ir ar tai būtų koncertas, ar tai būtų spektaklis, ar tai būtų meno terapija, tai tikrai, tikrai pripildo ir tikrai, tikrai būtina nueiti kiekvienam. Toji pusė, gydymo toji pusė, man kaip aktoriai irgi yra labai, labai didelė, teikianti labai didelį kažkokį tai išsilaisvinimo jausmą. Todėl, kad tau nereikia kurti personažo, o tau tiesiog reikia pagauti tą žmogų, kuris pasitikėjo manimi už siūlo ir kuris nepertraukiamai tarp mūsų užsimezga. Ir tikiuosi, tai jam padeda išsilaisvinti ir tuo pačiu man. Rekomenduočiau spektaklį visiems, bet turbūt pirmiausiai tiems, kurie mėgsta iššūkius, nes pasižiūrėti ir klausyti, matyti ir visą tai pergyventi tikriausiai ne kiekvienas gali. Esu įsitikinusi, kad tik nuėjus į vietą, kurioje gali gauti tai, ką pavyzdžiui daro šitas spektaklis Nenugalėtieji, tik tada gali iš tikrųjų išgyti, tik tada gali iš tikrųjų išlipti ir tik tada gali pats kovoti su tuo, su kuo kartais atrodo, kad sukovoti neįmanoma.